Gera atkrintamųjų pergalė, be abejo, tikėjimės šiek tiek lengviau veikti šitą etapą, bet dabar šitame etape svarbu, kad mes esam tarp keturių geriausių komandų. Manau, kad viso sezono metu nusipelnėm ten būti savo žaidimu. Noriu pagirti Prienų komandą. Mes žaidėm neblogai, jie tikrai žaidė neblogai ir kėlė mums didelių problemų. Prieš tai jau minėjau, kad žaidė nestandartiškai su įdomiom situacijom, taip kad reikėjo prisitaikyti, reikėjo kažkiek pakeisti savo gynybos sistemos, taip kad tikrai gera pergalė ir vieną dieną pailsėsim ir pradėsim ruoštis kitam etapui. Didis Masiulis šiandien užfiksavo rezultatyvumą, taip pat tą tritaškių savo asmeninį rekordą, kiek tai padėjo šioje pergalėje? Už Gytį džiaugiuosi asmeniškai ir kaip treneris ir šiaip, nes turi charakterį, nebijo imtis atsakomybės. Jeigu matėt, pirmoje pusėje buvo ataka, prieš tai gavo Vilnių, kad metė prieš Gecevičių, kur gal galėjo eiti į vidų. Sekančioje atakoje gavo kamuolį, net nedvejojo, metė tritaškį, metė, tai kad turi charakterį, ne, teisingą charakterį, ne, nepasimeta įtemptais momentais ir šiandien buvo vienas iš pergalės faktorių. Kaip matėt, šiandien šiek tiek bandėm prisitaikyti prie Prienų žaidėjų, daugiau žaidėm su Grantu ir su Gyčiu Masiuliu penktoje pozicijoje, kadangi Simui reikia atrasti tokių lėtesnių, kurie mėgsta labiau pasistumdyti po krepšiu. Ir taip, Grantas daug davė tiek gynyboje, tiek polime. Trenerė, buvo baimė dėl galimos ankstyvo sezono? Buvo. Be abejo, tų baimę stengiamės jas nuvaryti į šalį, nepanikuoti, bet žinojom, kad vienas rungtynės viską gali pakeisti. Kaip juokavom su Prienų komanda, kad jie buvo penktadienį užsisakę pirtelę sezono uždarymui, tai mes jau sekmadienį būtų reikėjo užsakinėti mums pirtelę. Paskutinė naktis, gal to tiek ir bemėgė buvo jums pačiam? Ne, stebėtinai, ramiai ilgiaus, kaip sakiau, stengiausi tiek save nuraminti, tiek žaidėjams neparodytos panikos, nors viduje be abejo degė kažkiek. Normaliai, išmiegojom, pabėgau krosą atsikėlęs, apsiraminau ir laimėjom. Treneriai, ko gero, jau dabar mintis šoka į pusfinalį, visgi su kuo jūs nuomone būtų palankiau Neptūnui susitikti pusfinalį? Nenoriu kažkaip suteikti kažkokius ten parankiau, neparankiau. Be abejo, atrodo, ant popieriaus ir panašiai atrodo Lietuvos rytas stipresnė, tai norėtų įsigauti Utiną, bet kiek žinau, jos ten gerai kaunas tarpusavį, taip kad kurią komandą gausim, tokią gausim. O sezoną užbaigėm antroji vietoje, tai nors realiai nežinau, jeigu skaičiuojant, kaip treneris Urbanas mėgsta skaičiuoti biudžetus, turbūt, nežinau, pagal biudžetą, galbūt ketvirtoje, net trečioje vietoje, tai bet einame link to, kad vis tiek, manau, teigiamas rezultatas mūsų sezono būtų medalį. Nu, pradžiai norisi, kad žinot, pasveikinti Klaipėdą, mūsų visą laiką Prienų geri santykiai būdavo su Klaipėda ir draugiški, ir pasveikinti tikrai su pergalė išėjus, palinkėti ateity pusfinaliuose sėkmės. Aišku, padėkoti noriu savo vyram, tikrai aš manau, pas mumis sezono metu buvo labai daug bangų, buvo tas pats Lukauskis 3,5 mėnesio nežaidė, iškrito tie, labai mes sunkiai žaidėm, bet gale sezono, jeigu aš manau, būtų dar mums kokie du žaidėjai, aš manau, mums būtų biškį truputį to oro. Aš norėčiau žaidėjom tikrai padėkoti, kad jie šiandien davė tokią kovą, aš manau, prie geresnės sėkmės mes tikrai galėjom laimėti. Ir iš tų dalykų vienas pagrindinių, aišku, buvo tai, ką jie rizikavo ir kas gavosi, tai Gecevičiaus ir Janavičiaus tritaškiai 18-2.
Jūs va tik tai paimkit, nereikia nieko, įsivaizduokit, kokia būtų, kad 18, bent 6, tai būtų 30%. Tai rezultatas nėra didelis, nu, bet taip išėjo, kad jam sukrito, įtraukė į tuos kamuolius, čia yra krepšinis. Aš manau, kad mes tikrai nenuvylėm savo gerbėjų galę, kovojom iki galo ir aš, man žinot, sakau, aš vien tik pažiūrėjus, kaip Klaipėda po rungtynių džiaugėsi, tai reiškia, aš manau, kad jie mumį įvertino, jie mumį truputį bijojo. Viena tokia labai kukli rotacija, tai tokia serija, trečiosios rungtynės, poilsio, manau, vienas iš tų kertinių dalykų. Aš manau, vienas, nes žaidė, matėt, pirmą pusę, laikėm tą ir paskui tokiom pauzėm, suprantat, tokiais momentais, vat, darydavom, ką susitarė, iš to išeidavom, ten 2-3 atakas, vėl grįždavom per tas 2 atakas, mums realiai nieko nesigaudavo, nu, bet aš manau, kad čia nuovargio požymė, nu, Janavičius 37, Lukauskis 40 metų, šiandien 36, nu, aš tik vyram, nu, prie geriausių, tikrai noriu padėkoti. Kai kas buvo sezono metu ar ką, bet nu, paėmus, žinot, kai komandoje 3 yra žmonės 40 metų, visi, tai aš manau, mes tikrai sužaidėm solidžiai. Jums pasiūrėjus, mes rizikavom pradžioj, ta rizika pradžioj kažkiek tai pasiteisino, jis vieną tritaškį įmetė, paskui 2 prametė, bet paskui aš manau, kiek išėmėtė 7. 5, ne? Ne, 8-5. Nu tai ir buvo tas dalykas, kad pradžioje mes, kai buvo ten 3-1, kažkiek atsitraukdavom, po to pradėjau, kaip sakant, kai pradėjau pataikyti, mes jau tai kažkaip rizikavom truputį nuo kisėlios, bet padarytos kelios klaidos, bet nu, pastangos buvo, bet suprantat, yra toks dalykas, kai tu žaidi 35 minutės, tau reikia 4 metrus bėgti pirmose 10 minučių ir 30 kaip minučių sužaidės, vis tiek, aš manau, rezultatas yra pradžiai greičiau galėjo, tą pasinaudojo, bet šaunolis jisai, aš galiu pasakyti, drąsiai labai metį savim pasitikėdamas. Ir aišku, būnant rezultatui 7 taškai, man atrodo, galia čia buvo, mes davėm Klaipėdai 2 atsikovot kamuolius ir pakartot. Tas pas Masiulis galė paėmė ir prieš tai, man atrodo, ten pasisekė atšokomom. Tai, žinot, sakau, čia yra krepšinis, aš tai galvau, kad sėkmė labai, nes ten vienas kamuolys atšoko, galėjo ir mes pasisekė, šokinėjo jiem, nu, kaip ten bebūtų, bet sakau. Visumoji, žinot, galų sezono, tai aš labai patenkintas, mes tikrai sužaidėm solidžiai, Žalgiris su Tena išvyko į Klaipėdą namie, galėjom namie tą patį Lietkabelį, čia va šitie 2 mačiai, 2-1, aš manau, kad, sakau, dar kartą, padėkosiu vyram ir įsiplės tikrai šaunoliai, sužaidė, manau, tikrai gerai. Pabibėdėme visą sezoną, kokį pažymėjimą? Nes tais pažymėjais tai labai sunku, iš 10 balų. Suprantat, labai sunku visą sezoną įvertinti, todėl, kad mes, suprantat, toks įdomus sezonas buvo, pradžiai neturėjom iš vis pinigų ir rinkom tą komandą tokią labai, aš manau, mes 9-10 vietoj turėjom būti, atsirado žmonių, kur padėt, mes iš karto 4 žmonės atleidom, paėmėm naujus žmonės, kol tie įsižaidė, pradėjom rodyti kaip ir geresnį žaidimą, išvažiavo Maikas, kuris, aš manau, buvo vienas iš kertinių mūsų žmonių, jis pas mumi būtų tikrai daug lengviau būtų. Ir, nu, supranta, toks visas sezonas atėjo Grantas, pradėjom žaisti, vėl trauma, Lukas 3,5 mėnesio. Suprantat, visas sezonas buvo toksai, kaip jums pasakyti, toks nervingas, ieškojom mes ir 4 numerių neradom tinkamų tokio, nesusitarėm, ieškojom pirmo, irgi šiais metais labai ta buvo rinka tokia, kad arba didžiausi pinigai kažkaip, arba nu, tikrai negeresnė, aišku, žygio atėjimas mums labai padėjo, mums pasisekė, bet aš manau, mes irgi jam tikrai davėm gerą šansą ir jis atrodė tikrai šiais metais gerai. Čia gal tas pataikymas, aš manau, kad tikrai jis gali geriau pataikyti. Tai aš galvoju, kokia, žinot, iš 10 tarp 6-7, manau. Va taip, nes mes tikrai galėjom geriau, bet aš galvoju prie visos pagarbos ir savo komandai, visas sezonas, kas pas mus vyko, taip, aš manau, į ketvirtuką patekti buvo labai sunku.
Aš sezono pradžioj sakiau, kad ketvertukas yra užimtas, realiai Panevėžys, Klaipėda, Rytas, Žalgiris. Pasvalys sužaidė stebuklingą, kaip sakant, atkarpą, 9 rungtynės laimėjo, susidėjo savo tą bagažą, matot, paskui, kiek čia 11-0 su atkrintamosiam, tai čia toks žaidimas, mes irgi paleidom labai daug rungtynių, pergyvenom, buvo, sakau, visko, čia krepšinis. Suprantat, realiai po bolo sezono aš tikrai jau buvau pasakęs, kad mes tikrai nedirbsiu. Ir aš manau šitą sezoną, bet suprantat, va, taip išėjo, kad nu ką, pinigų reikia, visą laiką reikia aukotis, vėl tas dalykas. Aš manau, kad tą dalyką aš padarysiu po šito sezono. Nes tikrai nuovargis yra begalinis, jaučiasi, tikrai jaučiasi sprendimuose, sprendimų greičiuose, visur jaučiasi. Tikrai galiu pasakyti, čia, žinot, buvo visokių trenerių klaidų, tai, kaip sakant, kaip komanda darėm, nu, čia kita tema.